Kristaus širdis yra Dievo širdis, Dievo, kuris ištiesė rankas nusidėjėliams ir su savo atleidimu pakviečia į naują gyvenimą ir išgydymą, sugražindamas viltį, dovanodamas prisikėlimą ir tiems, kurie per gyvenimą sukaupė daug neteisingų sprendimų. Tai pažymėjo popiežius Pranciškus trečiadienio bendrosios audiencijos katechezėje, kurią skaitė Pauliaus VI audiencijų salėje susirinkusiems maldininkams apie dievišką atleidimą ir naujo gyvenimo viltį. Pasakodamas Evangelijos epizodą apie samarietę, kuri apsilankiusi fariziejaus Simono namuose, nušluosto Jėzaus kojas brangiu tepalu, popiežius priminė, kad Jėzaus geranoriškumas atstumtiesiems yra vienas iš dalykų, kurie labiausiai erzino jo amžininkus. Tačiau Jėzus dalyjasi žmonių kančia ir padovanoja savo gailestingumą, už tokį atleidimą jis turi sumokėti kryžiumi. Jėzus neprisijima kryžiaus todėl, kad išgydytų ligonius, skelbtų meilę ar mokytų palaiminimu. Dievo Sūnus prisijima kryžių labiausiai todėl, kad atleistų nuodėmes, nes nori visiško ir galutinio žmogaus širdies išsivadavimo, nes jam nepriimtina, kad žmogus visą savo egzistenciją išeikvotų su šia neištrinama tatuiruote, su mintimi, kad negali būti Dievo gailestingosios širdies priimamas. Nusidėjėliams atleidžiamos nuodėmes, tačiau Jėzus padaro daug daugiau. Jėzus klystantiems pasiūlo naujo gyvenimo viltį. Visi esame vargšai, nusidėjėliai, kuriems reikia Dievo gailestingumo, kurio gale gali mus perkeisti ir sugražinti viltį. Ir šitaip kasdien.